Rytų krikščionių himnas Dievo gimdytojai - akatistas. Pasakyk tu man,
jis taip su baime atsakydamas jai tarė. Sveika, sveikinu lobinė, sakoma patarimą duodantį. Sveika, nes tu tikėjimas tuo prieš kamu nukylama. Sveika, Kristaus tebu. Neištikimas slapčiasi, o geriausioji
dvasios apie tavo šventąjį pradėjimą pamokytas, džiaugsmingai sušuko aleliuja. Yeah.
visiems, kad tu esi Kristus paskelbė, o Erodą paliko lyg beprotį, nemokantį giedot, aleluja. Nepakeldami galybės tavo atpirkėjau, stabai Egipto krito, išvaduoti iš jų Dievo motinai visi sušuko. Sveika, žmonija pakėlusi, sveika, demonų galybę paruošusi. Yeah.
Yeah.
bet į norėdamas pasaulį visų daiktų kūrėjas savo valia atėjo. Ir būdamas ganytojas kaip Dievas, dėl mūsų žmonių jis apsireiškė kaip žmogus. Būdamas tu panašus į mus, kvietė į savo panašybę, tačiau kaip Dievas tu girdė tau giedant, aleluja. Apsigyveno tavo iščiuose tyriausioji, visus tave išmokė sveikint. Sveika, mergystės tvirtovė, sveika, išganimo vartai, sveika, dvasinio atgimimo vadovė, sveika. Sveika, tu griausmas nuveikiantis priešus, sveika.
įsteigęs pats ateit pas tuos, kurie nuo jo malonės buvo atsitraukę, kai tik suplėšė skolos raštą, išgirdo visų jam giedant aleluja. Apsigyveno, ranką savąją laikantis visą tą viešpats, kuris tave pašventino, pašlovino, visus išmokęs tau giedoti. Sveika, Dievo! Sveika, per kurią džiaugsmą.
Pavojų mane gerbė, įdant sveikinčiau tave.